Sveiki, senokai matytas vėl turbūt. Buvo labai užsiėmęs. Tuo tarpu, kol buvau dingęs, apkaštą. Tuo tarpu, kol buvau dingęs, buvo praktikui. Ir dar tebe su iki gegužės 23. Praktiką atlieku mėnant... Šulės. Praktiką atlieku mėnant studijoj... Ne pagal profesiją. Jeigu būčiau dirbęs praktiką nemokamai pagal profesiją, tai nebūčiau. Tai va, per praktiką teko išmokti kelis naujus dalykus, su animacija ir panašiai. Padarėm trumpametražį filmą, pavadinimu Byla, kurį galit pamatyti kitam mano kanale, arba tiesiog paspaudyti čia. Planuojam susukti filmo making of'ą, nuo ko viskas prasidėjo, kaip viskas buvo daryta, kaip daroma, kaip atrodė pirmieji eskizai, kaip buvo įgarsinimas, kaip vyko ir panašiai. Be to, tuo tarpu, kol buvau dingęs, užsisakiau tokį fufliaką iš Kinijos ir išmokau kelis vartailiuojimus savo ilgais pirštais. Nup, nesigavo. What the fuck? Šitas vadinosi pridek nepridegęs. Žodžiu. Be to greitų metų žadu įkelti blooperio video, kadangi žadėjau kas 1000 subscriberių įdėti blooperio video, o dabar, kol buvau dingęs, prisikopė daugiau nei 6000 subscriberių mano vlogų kanale, tai wow, what the fuck, kodėl? Ir taip. Vienu metu net staigiai šoktelėjau ir galvoju, kas čia toliau dėsis. Ir dėjusi tai, kad reikės blooperio video įmesti. Stop šnekėti, ne. Be to, kad jau susukau vlogą, pasinaudosiu progą ir parodysiu, kokie orai buvo vakar, po kurių jau nebetikiu jokiomis orų prognozijomis. Buvau sugalvojęs jums labai mandrą ir įdomų klausimą, bet neužsirašiau jo ir pamiršau. Tikiuosi ateityje atsiminsiu tą klausimą, o tuo tarpu galite užduoti man klausimą YouTube komentaruose, Facebook komentaruose, arba Google Plus kokiam nors, kurio nesinaudoju, nes jo nesuprantu, aš tai nesigaudau. Ir prašau, nebūtinai klausimą reikia pradėti žodžiu klausimas. Kodėl jūs taip darot? Taip. Aš suprantu, kad ten yra klausimas ir be to žodžių pradžioje. Ačiū. Kol kas tiek šiam greitam vloge. Papasakojau nedaug ir papasakojau turbūt ne viską. Todėl papasakosiu kitam vloge. Iki.